Praėjusioje laidoje pristatėme 3 vaikų mamą Jurgitą, kuri savo pokyčių kelionę pradėjo nuo susitikimų su odontologais ir plaukų stiliste Rūta, kuri Jurgitai sukūrė naują, žaismingą ir nesunkiai prižiūrimą šukuoseną. Šiandien pokyčius tęsėme. Jurgitos laukia susitikimas su makiažo meistre Dovile ir pažintis su stilistų komanda. Išduosime paslaptį, pasirodo, Jurgita visada svajojo išmokti makiažo technikos. Tad nieko nelaukdami atraskime ir išbandykime naujas spalvas, tinkančias būtent Jurgitai. Prieš atliekant makiažą labai svarbu tinkamai paruošti odą. Ji turi būti kruopščiai nuvalyta ir palepinta drėkinamuoju kremu. O jei tepant šešėlius, šie nubyra ant paakių, juos nuvalyti padės vatos pagaliukas, suvilgytas tuo pačiu makiažo pagrindu. Jei buvo atliktas klasikinis, natūralių žemės spalvų makiažas, išryškinantis jos mėlynas akis, šiek tiek dėta auksinės spalvos, kuri ypatingai išryškina mėlynas akis. Veidukas modeliuotas aštriau, kad šiek tiek optiškai susiaurinti jį, nes turi tokio kampuotumo. Lūpos natūralios spalvos, švelnios. Panašu, kad Jurgita jau visiškai pasiruošus susitikti su Agnės Jagelavičiūtės vadovaujama stilisos komanda, kuriai šiandien atstovauja stilistai Artūras ir Vilija. Kiekvienas jų, mūsų herojai, šiandien išrinks skirtingus drabužių derinius, o Jurgita pati galės nuspręsti, kuris įvaizdis jai bus pats mieliausias. Taip, jau aplink parduotuvę ir išrinkau tau kelis variantus, tai norėčiau tau juos pademonstruoti. Pirmasis būtų sijono ir palaidinės variantas, toks elegantiškesnis, ar darbui ofise, ar šiaip kažkokiam oficialiam susitikimui. Manau, kad visai gana paprastas, bet būtent spalvų kontrastas šiek tiek sukurtų tokios bendros nuotaikos, kad ne juoda, ne šiaip kažkas nuobodaus derinyje, o būtent skirtingos spalvos tiesiog kuria nuotaiką. Artūras siūlo Jurgitai atkreipti dėmesį į labai įdomaus rašto ir faktūros nesudėtingos silueto suknelę. Tačiau Jurgita, regis, nori matuotis kitą jai siūlomą ryškiai raudoną suknelę. Pasak stilisto, ją galima pritaikyti tiek dieną, tiek vakare, be to intensyvi spalva ir gražus siluetas Jurgitai taip pat tiks. O kas tau labiausiai patiko man dabar? Labiausiai raudonas. Irgi nesutampa mūsų požiūriai, labai smagu. Tai aš galvoju, gal mes einam pasimatuoti ir išrinksim geriausią variantą, okei? Okay? Na, o kol Jurgita matuojasi suknelę, stilistams reikia išsirinkti elegantiškus batelius, kurių moteris iki šiol savo spintoje neturėjo ir nei nepamena, kada paskutinį kartą juos avėjo. Kaip jautiesi? Puikiai ir atrodai. Realiai parinkau tavo raudoną ryškę suknelę, nes labai tinka prie tavo, aišku, šviesaus gymio, šviesių plaukų. Atrodo elegantiškai, tai aš manau galėtum nueiti ir bet kokį vakarėlį ar pobūvį, tiesa. Aišku, juodi klasikiniai smailianosiai bateliai tai tinka kaip ir daugumoje kokteilinių aprangų. Suteikia elegantiškumo, kojos atrodo grakščiau, čia kaip ir daug ko nepripasakosi, man atrodo čia klasika ir kaip ir patarčiau kiekvienai moteriai turėti tokius spintoje. O rankinę priderinom būtent ne juodą, ne prie batelio, tiesiog šviesą, kaip ir kontrastuojančią su bendra spalva suknelės. Ir derinti batelius ir rankinę tos pačios spalvos ar atspalvio yra šiek tiek jau senamadiška. Tas kontrastas iš tikrųjų kuria tokią kaip ir vėlgi nuotaiką, kažką įdomesnio. Stilistas priduria, kad moterims, turinčioms platesnius klubus, pečius ir liekną liemenį, drabužius reikėtų rinktis tokius, kurie pabrėžtų jų asmenį. Nes visuomet svarbu paryškinti savo kūno privalumus. Na, o dabar pažiūrėkime, kokį drabužių derinį Jurgitai pasiūlys stilistė Vilija. Tu jau esi su nuostabia suknele, kuri tave visiškai daro fatališką moterim. Ir aš pagalvojau, kad antrą įvaizdžią tau gal reikėtų pabandyti kaip tik su kelnėm. Tokį labiau griežtesnį, konceptualesnį. Jurgitai stilistė siūlo pasimatuoti leopardo raštų margintą palaidinę, kuri griežtokam įvaizdžiui suteiks žaismingumo. Puikiai derės prie juodų kelnių. Taip pat reikia nepamiršti ir palto, kuris šaltuoju metų laiku puikiai sukurs reikiamą nuotaiką. Aš rinkau specialiai tau tokį universalų variantą, kuris pakeitus avalynę iš batelių į aulinukus arba lygiapadžius tinka dienai, su aukštakulniais iš karto vakarui.
užsakšęs iki kaklo palaidinė, tinka dienai, o atsakstai iš karto atsiranda ta vertikali linija einanti per vidurį tavo silueto ir jinai tave daro lieknesnė. Pasimatavusi abu siūlomus drabužių komplektus, Jurgita vis dėlto nusprendė, kad šiandien ji pasirinks raudonos suknelės derinį. Žodis mūsų herojai. Man labiausiai patiko šitą raudoną suknelę, todėl kad jinai tinka tiek dieną kažkur apsirengti, tiek vakare. Tokią turėti tikrai verto, nes neturėjau raudonos suknelės savo spintoje. Manau, kad kiekvienos moters spintoje turi būti raudona kokteilinė suknelė. Šiandien diena buvo smagi, linksma, naujų pojūčių pilna. Pavargau, bet labai maloniai. Ir įspūdžių tikrai, manau, prisiminimų bus. O dabar manęs laukia puikiai kelionė, nes aš šiandien išvažiuoju atostogauti. Mūsų kūrybinė grupė ir projekto partneriai džiaugiasi pažintimis su Jurgita ir linki pakeitus įvaizdį pasimėgauti ilgai lauktomis atostogomis. Na, o jūs, mielosios žiūrovės, nepamirškite stebėti kitų pasikeitimų. Jų bus kiekvienoje mūsų laidoje. Norinčios dalyvauti projekte, informacijos ieškokite mūsų laidos Facebook paskyroje.